Šiandien kalbėsime apie veido modeliavimą ir jo galimybės. Iš tiesų, veido modeliavimo būdų yra labai daug ir įvairių. Modeliuoti veido formą mums gali padėti įvairūs produktai. Visų pirma, tai yra bronzantai, kai yra atliekamas sausas veido modeliavimas. Kitas produktas yra kreminiai modeliantai, o taip pat mums gali padėti paakių maskuokliai turintys šviesą atspindinčias daleles. Šiandieną rodysiu kombinuotą veido modeliavimą, kuriuo būdu lengviausia pasiekti norimo rezultato. Taigi susipažinkime su tam tikromis veido dalimis ir zonomis skirtomis tam tikram etapui atlikti. Šiuo atveju mūsų modelio veidas yra ovalus, šiek tiek turintis pailgumą, tačiau visą tai, ką pasakosiu, galėsite pritaikyti bet kuriai veido formai. Veido kaktos centrinė dalis, nosies centrinė dalis, smakras bei paakių zona visą laiką yra šviesinamos. Kitos zonos, kaip plaukų augimo linija, skruostikaulio zona, žandikaulio zona, visada yra tamsinamos. Taigi, žinant pagrindinės ir labai paprastas taisyklės, mes galime pradėti atlikti veido kontūravimą. Prieš pradedant veido kontūravimą, siūlyčiau iš pradžių pasidengti veido odą kreminę pudrą, o tada keliauti prie kitų etapų. Šiandieną veido odos centrinės dalies šviesinimui naudosiu paakių maskuoklį. Pradedame nuo kaktos centrinės dalies, nosies centrinės dalies, šviesime zoną po apatinę lūpą centrinėje dalyje smakro, bei keliaujame prie paakių zonos. Paakių zoną maskuojame tankiai su paakių maskuokliu, trikampio formą, šiek tiek užeidami ant skruostikaulio. Kitą pusę atliekame tą patį. Jeigu lūpų kampučiai yra šiek tiek nusvirę, galima juos pašviesinti. Kempinėlės pagalba įtapšnojame tas zonas, kuriuose dengiame paakių maskuoklį. Sekantis etapas tai yra highlighterio panaudojimas. Naudosime produktą su atspindinčiom dalelėm. Highlighterio panaudojimas ant skruostikaulio suteikia veido išraiškingumą, tačiau toje pačioje zonoje daroma labai daug klaidų. Highlighterio vieta yra labai paprastai apibūdinama. Jie apima 2 pirštų plotį po išoriniu akies kampu. Taip pat šį produktą mes galime dengti virš antakio, virš viršutinės lūpos bei centrinėje voko dalyje. Nepabijokite šio produkto padengti gan tankiai. Prieš sekantį etapą siūlyčiau užsifiksuoti tam tikras veido dalis, jeigu jūsų veidas linkęs blizgėti. Tai yra kaktos centrinė dalis, žandikaulių bei skruostikaulio zona. Nepamirškite, tamsindami skruostikaulį vadovautis keliomis taisyklėmis. Jeigu jūsų veidas yra gan ilgas, kaip šiuo atveju, stenkitės kontūruoti skruostikaulio zoną keliaudami link nosies. Jeigu jūsų veidas yra šiek tiek trumpokas, siūlyčiau keliauti link lūpų. Tačiau jeigu jis yra nei per ilgas, nei per trumpas, keliaukite link viduriuko. Paskutinė ir gan svarbi taisyklė modeliuojant skruostikaulius, tai kad mes tamsindami skruostikaulio zoną negalime užeiti už išorinio akies kampo. Pradedu bronzanto dengimą zonoje po skruostikauliu. Keliauju link nosytės ir neužeinu už išorinio akies kampo. Bronzanto pagalba galime modeliuotis ne tik skruostikaulius. Jeigu jūsų kakta yra per aukšta, galima patamsinti ties plaukų augimo liniją. Taip pat, jeigu jūs neramina plati žandikaulio zona, pasitamsinkite ties žandikaulio zoną. Skaistalų padengimas yra paskutinis etapas veido modeliavimo. Prieš dengiant skaistalus labai svarbu išsiaiškinti, kurioje zonoje jie yra dengiami. Prisiminkime 2 pirštų taisyklę. Po jais, neužeinant už išorinio akies kampo, dengiame skaistalus. Pasiryškiname antakius, pasidažome blakstienas, pasirenkame mėgstamą lūpų dažą ir šis makiažas tiks tiek dienos metu, tiek vakarą.